Labai diena, gerbimieji žiūrovai. Tęsiamas tiltas, kuris pasidėjo minint pasaulinę savižudybių prevencijos dieną, mes ją taip pat paminėjom, ir tęsis iki būsimosios psichinės sveikatos dienos. Taigi tas tiltas turi būti nutiesiamas gerumu. Genialusis Bethovenas, o šie metai skirti būtent šitam kompozitoriui, pasakė, aš nežinau kitų pranašumo požymių išskyrus gerumą. Ir prašė, sėkime gerumo sėklas. Taigi gerumo sėklas turime sėti visi mes. Jūs, gerbiamieji žiūrovai, mes visi ir tada mūsų psichinė sveikata bus tikrai gera, o ji turi būti gera. Mesgi patys visi žinom, kokiu sudėtingu laikotarpiu gyvename. O šiandien laidoje kalbėsime apie daugą, taip pat apie gerumą ir apie dėmesį savo sveikatai, kaip visada, būkime kartu. Laidoje matysite, kodėl mentalistas Nicholas Kin nenori rizikuoti dėl savo sveikatos. Jeigu sekės yra protas, tai ir kūnas tavęs neklausys. Kodėl dažnu atveju pacientams, sergantiems cukriniu diabetu, nesiseka numesti svorio. Apetitas, koks jisai buvo, jis toks ir išliko, ir visko norisi, ir gabalėlį torčiuko suvalgyti. Pirmosios šalies ponios padėka medikams už pastangas kovoje su vėžiu. Prasmingas žmogaus darbas nelieka nepastebėtas. Kaip atpažinti lietai besivystantį odos vėžį. Bazilioma pradžioje atsiranda kaip niežtinti dėmelė be jokios žaizdos, be jokios pigmentacijos. Visą rugsėjo mėnesį didelis dėmesys buvo skirtas ir bus dar skirtas prostatai. Rugsėjo 15 buvo pasaulinė prostatos diena. Taigi toks dėmesys šitam vyrų organui neatsitiktinis, kadangi vyrai per mažai dėmesio skiria savo sveikatai. O nuo prostatos sveikatos priklauso jų gyvenimo džiaugsmas, jų energija ir galų gale laimė ir gėris šeimoje. Kodėl mes taip nerimaujam? Pasirodo programa, kuri yra mūsų pačių finansuojama. Ligonių kasų duomenimis tik tai 25% pasinaudojo tos programos nauda. Taigi vyrai dėmesio savo prostatai ir vyrai ir šalia jų esančios moteris. Rugsėjis – prostatos ligų mėno, kuomet vyrai aktyviai raginami tikrintis. Lietuvoje prostatos vėžys jau gerą dešimtmetį pagal dažnumą laikosi antroje vietoje ir vienaip ar kitaip paveikia tūkstančių šeimų. Vilniaus universiteto ligoninės Santaros klinikų urologijos skyriaus vedėjas, medicinos mokslo daktaras, gydytojas urologas Albertas Čekauskas pasakoja, kad idėja pašvesti šį mėnesį prostatai gimė Jungtinėse Amerikos valstijose. Deja, statistika negailestinga, prostatos vėžys jaunėja. Todėl savo sveikata turėtų pasirūpinti kiekvienas brandaus amžiaus vyras. Jau apie kokie 20 metų, tai yra idėja kilusi Amerikoje, kad tam rugsėjo mėnesį skirti prostatai ir prostatos ligoms. Antra savaitė yra skirta prostatos uždegimui, trečia savaitė, trečioji yra skirta prostatos vėžiui ir ketvirtoji yra prostatos gerybiniai hiperplazijai, padidėjimui prostatos. Praktiškai 80 mečių beveik visų yra padidėjusi prostata. Apie 80% vyrų jau turi padidėjusią prostatą. Tai yra tiesiogiai su vyrai susijęs organas ir tai yra dažniausiai sukelianti onkologinės vyrų ligas. Žinomas mentalistas, Baltijos šalių rekordininkas ir pustrečių metukų sūnaus Danieliaus tėvas Nicholas Kin šįmet atšventęs 33 metų sukakti, save jau priskiria prie rizikos grupės. Tačiau ir mažas būdamas, jis tėvų paskatintas užsiėmė kovos menais, suprasdamas, kad taip tiesia kelią savo vyriškumui. Tuo laiku buvo labai populiaru, plus gauti discipliną bei filosofiją iš truputėlį kitur, ne tik tai paruošti savo vadinamą kūną, bet ir protą. Manau, kad nuo 30 iki 40 yra tas vadinamas vyrų jėgų žydėjimas. Paskui eina, aišku, ir antroji jaunystės banga, tai aš dabar išgyvenu pirmąją tą vadinamą tikrąją bangą, kur jau ir protas susiformavęs yra, ir kūnas kitaip jau reaguoja į visus dalykus. Fizinė apkrova visą laiką yra. Ypač jeigu kai kas augina vaikus, tai tas supras. Tada gaunasi labai didelis organizmų šokas. Mokslo daktaras Albertas Čekauskas paaiškina, kodėl vyrui taip svarbu nuo jaunumės pradėti stiprinti organizmą ir stebėti prostatos veiklą. Jaunam amžiui, matyt, didžiąją dalimi, jinai atsakinga už vaisingumą, už galėjimą turėti vaikų, kad būtų spermos kokybė gera. Tai jinai užtikina didžiąją dalį sėklos turinio ir tam amžiui, matyt, ši čia yra svarbioji dalis. Na, be abejo, vėliau, tai jinai dalyvauja ir šlapinimosi procese ir tas procesas tampa apsunkintas dėl prostatos didėjimo ir keitimosi.
prostatos vėžys nebūtinai turi turėti simptomų, bet prostatos lygos turi tų simptomų. Tai reiškia, prostatos padidėjimas irgi gali sukelti sumažėjusią srovę, gali tekti atsikelti dažniau naktį, gali reikėti staigiau nueiti pasišlapinti, gali jausti, kad nepilnai pasišlapinot, kartais atsiranda kažkokie diskomfortai dubenyje. Tai dažnai yra susijęs su tam tikrom uždegiminėm lygom. Kokia vyro energija, energingumas, gyvybingumas vyro irgi gali priklausyti nuo prostatos veiklos? Gal netiesiogiai priklauso nuo prostatos, be abejo, kai vyras jaučiasi gerai, kai jo lytinė funkcija yra gera, kai jisai nejaučia diskomfortų, kai jisai yra išsimegojęs, nesikelia naktį, tai jisai ir jaučiasi geriau. Jeigu išsekęs yra protas, tai ir kūnas tavęs neklausys. Kalbant apie vyrišką potenciją, apie tą šeimyninę ar poros gyvenimą, stresai, kuriuos vyrai patiria, kurie tikrai stengiasi dirbti savo tikslų siekti, tai kartais iš tikrųjų kerta vyriškumą. Sutiksite su tuo? Taip, tikrai sutinku. Mes esame žmonės, mes ne robotai, mes pavargstam, tai yra normalu. Nuovargis būdavo ilgą laiką, gal kokius, galima sakyti, metus laiko, kol mes neįpratom, nes vaiką irgi paimt ant rankų pačiučiuoti, pamigdyti reikia. Palakstyti paskui, pampirsą pakeis, nueiti į vonį, išprausti ir taip toliau, tai yra viskas fizinis darbas. Nori užkast ką nors, vaikas reikia ir vėl prie jo. Aš kartais pasukčiauju, aš vartoju tam tikrus maisto papildus, kurie suteikia nemažai energijos. Ar įmanoma natūraliomis priemonėmis užbėgti už akių problemoms, susijusioms ne tik su nuovargiu, bet ir su prostata? Iš tikrųjų yra tikrai universalūs dalykai, tai aktyvumas, fizinis aktyvumas, dubens kraujotakos skatinimas, tai iš tikrųjų padeda sumažinti uždegimus įvairiausius toj srityje. Ansvaris yra susijęs su rizika susirgti prostatos vėžiu. Vyrai turi judėti, vyrai turi sportuoti, vyrai turi savo pomėgius ir prostata neturi riboti, o turi skatinti vyrai judėti. Karantino laikotarpiu aš buvau save labai stipriai apleidęs, tai buvau priaugęs nemažai kilogramų. Leidau daug ką valgyti, nežiūrėjau ką valgau. Šiuo metu va dabar vėl viskas, kaip sakom, ateina į savo ribas. Sportas vis tiek turi būti gyvenime nors kažkokia tai dalis. Aš manau, kad bet kuris sportas arba fizinis pasiruošimas priklauso ir nuo mitybos, ką tu valgai, ką tu didėji burną. Mitybos įtakos vyriškai sveikatai, taip pat ir prostatos ligų prevencijai, neatmeta ir gydytojas Albertas Čekauskas. Kai kurie produktai mityboje galbūt galėtų įtakoti tą problemą. Pieno produktai galbūt manyta, bet kaip be būtų gaila, nėra tokių studijų įvertinančių, kad tikrai vienas ar kitas maisto produktas galėtų sumažinti. Taip kad judėti, gyventi sveikai, susitvarkyti su kūno mase, tai galėtų padėti iš tikrųjų jaustis geriau. Turi būti nepriviršyta angliavandenių, turi būti nemažai kūnas pasisavinti baltymų. Aišku, turi neapsunkinti savo skrandžio. Tokiais atvejais, jeigu tu nespėjai gerai pasimaitinti, tai irgi padeda maisto papildai. Mes negalime visko sukontroliuoti ir visko pasiimti iš natūralių šaltinių. Tai automatiškai ėmi tai, kas padeda. Maisto papildas reikalingas. Mūsų organizmas netgi per maistą nepasisavina tiek, kiek mes norėtume. Dėl to, kad stresas žmogaus neužvaldytų, kad jisai nepasinertų pilnai tą būsena, kad jam yra blogai, tai irgi yra išeitis tie patys papildai. Man svarbu, kad maisto papilde būtų natūralių ekstraktų ir nemažas kiekis eleuterokoko, nes tai yra pagrindas, kuris suteikia žmogui energijos, o ypač vyrui. Pasak vaistininkės Editos Starovoitovos, jei atsiranda nors menkiausias nerimas dėl sumenkusios vyriškos energijos, prostatos būklės ar potencijos, verta pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Ir tuomet save pastiprinti papildais, kuriuose svarbią vietą užima ne tik eleuterokokas, bet ir afrikinė slyva, peruvinė pipirnė ir kiti vaistiniai augalai. Tokių papildų pagrindą gali sudaryti unikalios kliniškai patikrintos medžiagos. Jų veiksmingumą sustiprina ir kiti vaistažoliniai ekstraktai. Tūkstantmečius naudojami vyrų sveikatai palaikyti ir todėl dažnai randami ne vieno panašaus produkto sudėtyje. Afrikinė slyva padeda palaikyti prostato, šlapimo pūslės, šlapimo takų būklę, potencijos ir seksualinės sveikatos palaikymui naudinga peruvinė pipirinė, kuri, kaip ir juodasis eleuterokokas, padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Juodasis eleuterokokas dar padeda palaikyti ir aktyvumą.
Taip pat normalią prostatos būklę padeda palaikyti sėjamasis linas. Vyriškai sveikatai svarbios ir kininio ožerškio uogos, gauruotoji soja, gutaperčinė eukomija ir Azijos medžio žievė. Yra kai kurie dalykai, kurie padeda, iš tikrųjų, vartojant ilgai, gali pagerinti šlapinimosi dalykus, tai be abejo jų yra, neišskirčiau kažkokio tai vieno, na, bet jie turi savo vietą tam tikram mažų simptomų ligos atveju. Šiuolaikinės technologijos leido sukurti natūralių medžiagų kompleksus, kurie vienu metu gali veiksmingai pagerinti fizinę, psichinę būklę, taip pat prostato, šlapimo pūslės, šlapimo takų veiklą bei seksualinę sveikatą. Ypač patogūs papildai, kurių per dieną užtenka vienos kapsulės ir kad jos būtų galima vartoti be pertraukos ilgą laiką. Su žmona domitės naujovėmis? Imam iš tai, kas jau pagal tradicijas yra jau patikrinta ir patvirtinta, o plius, aišku, domėmės ir naujais dalykais, nes viskas progresuoja į priekį eina. Vyrams svarbu nepamiršti ir valstybinės ligonių kasos finansuojamos prostatos ankstyvosios diagnostikos programos. Juk vėžys dažniausiai vystosi jau pakenktoje prostatoje. Ankstyvos vėžio diagnostikos programa, kur atliekamas ir PSA tyrimas, ir šeimos gydytojai apie tai dažnai kalba. Na, bet apie tai kalbėti yra verta, nes iš tikrųjų mes turime labai gerų diagnostinių galimybių šiais laikais. Tai dėl to anksti kreiptis yra gerai. O dabar reklama, po kurios matysite. Kodėl dažnu atveju pacientams, sergantiems cukriniu diabetu, nesiseka numesti svorio? Apetitas, koks jisai buvo, jis toks ir išliko, ir visko norisi, ir gabalėlį torčiuko suvalgyti. Pirmosios šalies ponios padėka medikams už pastangas kovoje su vėžiu. Prasmingas žmogaus darbas nelieka nepastebėtas. Kaip atpažinti lietai besivystantį odos vėžį? Bazilijoma pradžioje atsiranda kaip niežtinti dėmelė be jokios žaizdos, be jokios pigmentacijos. Pasaulio sveikatos organizacija jau prasidedant pandemijai COVID-19 paskelbė sąrašą ligų, kuriomis sergantieji yra ypatingoje rizikos grupėje. Tai cukriniu diabetu sergantieji. Todėl jie turi ypatingą dėmesį skirti savo sveikatai ir labai labai stropiai vykdyti visas gydytojų endokrinologų rekomendacijas. O kai mes nuvykstame į endokrinologinius skyrius, randame ir su inkstų pažeidimais, ir su širdelės pažeidimais, ir su akių pažeidimais, ir netgi su kojų amputacijom. Taigi dėmesys šitai lygai turi būti didžiulis, tuo labiau, kad yra visos galimybės. Ir reguliuoti cukraus kiekį kraujyje ir netgi išsivaduoti nuo papildomų kilogramų, kurie taip pat yra rizikos faktorius. Apie tai, kad serga cukriniu diabetu, legendinės grupės Rondo lyderis sužinojo eilinio vizito pas gydytoją metu. Šeimos gydytoja vis perspėdavo, sako, žiūrėk, tu jau rizikos zonoj. Jau nedaug, sako, tau lyko. Kažkaip aš nekreipiau dėmesio į tos perspėjimus ir paskui vienais metais nuėjau, pridaviau, op, sako, jau ir viskas. Man parodė likti 15 cukrų, išrašė vaistus, paaiškino, kaip maitintis, ką daryt, ko nedaryt, nu ir taip toliau. Nu, gavau konsultaciją, bet man geriausia konsultacija, paskambinau amžinatilsį Stasiui Povilaičiui, pasakė, sveikinu įstojus į mūsų klubą. Lietuvoje per paskutinius dešimtmečius nutukimas pasiekė epideminį lygį. Net apie trečdalis visuomenės tapo nutukę. Augant nutukusių žmonių skaičiui, auga ir antrojo tipo cukriniu diabetu sergančiųjų skaičius, nes nutukusiam žmogui nuo 8 iki 10 kartų didesnė tikimybė susirgti diabetu nei tiems, kurių kūno masės indeksas yra normos ribose.
Ryšys su nutukimu yra labai stiprus ir tiesioginis. Yra ir įrodyta, jog žmonės, kurie yra nutukę, ypatingai turi pilvinį nutukimą, tą vadinamą obolio tipo nutukimą, iš tikrųjų turi didelę riziką susirgti antro tipo diabetu. Turim pasidžiaugti, kad šiai dienai yra vaistų, kurie efektyviai mažina tiek svorį, tiek glikemiją, kas yra labai svarbu endokrinologui. Sveiko žmogaus kūno masės indeksas turėtų būti mažesnis nei 25. Kūno masės indeksas apskaičiuojamas kūno svorio kilogramų skaičių, dalijant iš ūgio metrais kvadratu. Jei rezultatas yra didesnis už 25, vadinasi žmogus turi antsvorio. Jei didesnis nei 30, diagnozuojamas nutukimas. Tyrimais yra įrodyta, kad visuomenė neigiamai žiūri į žmonės, kurie turi antsvorį, dažniausiai, kada turi, tarkim, didelės klasės nutukimą, vyrauja tokia frazė dažniausiai skambanti, kad toks žmogus, nutukęs žmogus, ar ne, yra apsileidęs, nesportuoja, daug valgo, neturi valios, nevertina tai kaip lygos, kas iš tikrųjų yra, bet vertina tarsi kaip žmogaus asmenybė. Ir žmonėm siekti pagalbos, prašyti pagalbos, dažniausiai yra labai sunku. Nes iš tikrųjų jie galvoja, kad tai jie yra patys kalti. Nutukimas iš tikrųjų kaip ir bet kokia kita liga, ar ne, ar hipertenzinė liga yra tiesiog liga ir ją reikia gydyti. Nutukimas vis tiek neatsiranda iš niekur. Greičiausiai tai yra todėl, kad žmonėms trūksta žinių. Vienas obuolys vakare per metus užaugina 4-5 kg. Taip pat kaip ir tarkim pavyzdys su sumuštiniais, vienas sumuštinis turi arti 200 kilokalorijų. Nesuvalgo žmogus vieno dažniausiai, neapsiriboja vienu sumuštiniu, suvalgo 2, 3, 4, o tai yra didelė energijos bomba, kurią mes turim išvaikščioti, išjudėti, tam, kad tai nesikauptų riebalų pavidalu. Kartais reikia ir 10 km nubėgti, ar visą valandą plaukiot baseine, kad tą visą energijos kiekį išnaudoti. Aleksandras Ivanauskas Fara pripažįsta, jog visada mėgo skaniai pavalgyti ir apetitu niekada nesiskundė. Tačiau išgirdęs diagnozę cukrinis diabetas, jam teko mytybą koreguoti. Apetitas, koks jisai buvo, jis toks ir išliko ir visko norisi. Ir gabalėlį torčiuko suvalgyti, viską, nu, bet kaip. Ir man sakė, nu, sako, jeigu labai labai jau norisi, nu, paimk mažą gabaliuką ir suvalgyk, nu, kad jau tą norą taip patenkint. O šiaip tai žinoma, kad į tą nutukimą jau reikia labai labai rimtai žiūrėti, kadangi nuo to praktiškai viskas ir priklauso. Nuo viršsvorio. Nuo viršsvorio atsiranda visokios lygos. Kiek galiu, tiek stengiuos. Prasidėjus pasauliniai pandemijai, turintys antsvorio ir cukriniu diabetu sergantys žmonės pakliuvo į didžiausios rizikos sunkiai susirgti grupę. Psichologiškai sunkus laikas atėjo ir Aleksandrui. Kai buvo tas karantininis laikotarpis, niekur negali išeiti, nieko negali daryti, jokių bendravimų, jokių darbų, jokių nieko, nu tai ką. Pagrindinis sportas buvo lovo šaldytuvas ir atgal. Visi buvome prigazdinti jau taip, kad jeigu nosi iškiši į lauką, viskas, tau jau bus labai negerai, nu plius dar rizikos grupė, čia diabetas, čia tas ir tas. Kada vien tiek žmogus esi prigazdintas, jau kažkaip nieko ir nesinori. Nesinori laikytis dietos, nesinori sportuoti, nesinori vaikščioti nieko. Ar taip, vis tiek papuoliam galas. Nu tai va, tai buvo apsileidęs. Koronavirusas man atnešė kokius 4 kilogramus. Pasak gydytojos Renatos Pauliukienės, kuo žmogus turi daugiau antsvario, tuo didesnis jo apetitas. Žmogui be galo sunku pačiam ko nors imtis. Jis pabando vieną, du, tris kartus laikytis dietų, tačiau nesėkmingai. Svoris vis sugrįžta ir labai greitai. Medikė sako, kad iš tikrųjų tai ne valios trūkumas, o sutrikusi fiziologija. Todėl šios procesus sureguliuoti galima pasitelkus medikamentinę pagalbą. Visi vaistai, kurie skirti gydyti antro tipo cukrinį diabetą, jie yra vertinami pagal savo savybės, kaip jie sugeba pagrinde mažinti glikemijos koncentraciją kraujyje, bet labai svarbu, kaip jie veikia į svorį, ar jie didina ar mažina, kaip jie veikia į širdies kraujagyslių ligų vystymąsi, kaip veikia į hipoglikemijos riziką. Šiuo metu ir klinikiniais tyrimais, ir ekspertų nuomonė saugiausiai yra vaistai, kurie ir mažina hipoglikemijų riziką, ir mažina svorį, ir labai pagerina glikemijų kontrolę. Ir šiuo metu Lietuvoje mes turim tokias dvi klases, kurios efektingai mažina ir glikemijos koncentraciją kraujyje, pagerina glikemijos kontrolę, bet ir lygiai taip pat sėkmingai mažina kūno svorį.
tyrimais ir ekspertų nuomonė efektyviausiai svorį mažina kartu su glikemijos mažinimu veikiantis vaistai yra į gliukagoną panašaus peptido vieno receptoriaus agonistai, kurie veikia keleriopai. Jie mažina ne tik glikemiją, jie nedidina gliukozės gamybą kepenyse, jie taip pat veikia į skrandį, prailgindami skrandžio išsituštinimą, dėl to žmogus jaučiasi ilgą laiką sotesnis ir taip pat veikia į smegenų alkio centrus. Ir žmogus jaučiasi, na, iš tikrųjų ilgiau sotus. Tokie vaistai yra prieinami ne tik visame pasaulyje, bet ir Lietuvoje. Tai to mes labai džiaugiamės, kad galim, na, iš tikrųjų padėti savo pacientams ne tik sumažinti glikemiją, bet ir efektingai mažinti ir kūno svorį. Labai svarbu yra tai, kad nutraukiama grandinė lemianti nutukimą. Juk sėkmingas antrojo tipo diabeto gydymo pagrindas yra apetito mažinimas ir paciento svorio normalizavimas. Jie yra injekuojami kaip ir insulinas, tačiau šiukštų jų nereikia maišyti su insulinu. Ir labai yra patogu žmonėms, kad šis vaistas yra injekuojamas tik tai vieną kartą savaitėje. Tai yra labai patogu ir labai paprastas naudojimas šitų vaistų. Galim pasidžiaugti, kad kaip ir visame pasaulyje, mes iš tikrųjų turim tą patį vaistų arsenalą, portfelį, kurį galim pasiūlyti pacientui gydytis. Valstybė mūsų taip pat kompensuoja šitokį gydymą, tik tai yra tam tikros sąlygos. Žmogus turi turėti blogą cukrinio diabeto kontrolę, tai būtų glikozilintas hemoglobinas daugiau nei 7,5% ir kūno masės indeksas turėtų būti daugiau nei 32. Cukrinis diabetas – klastinga liga, kurios žmogus gali nepastebėti net 5 ar 10 metų. Laikui bėgant diabetas sukelia sunkių širdies, kraujagyslių, akių, inkstų bei nervų pažeidimų. Todėl turintiems antsvario gydytoja patarė nedelsti. Rekomenduočiau ir patarčiau iš tikrųjų pripažinti savo problemą, kad yra ne tik cukrinis diabetas ir nutukimas, ar ne. Pripažinti savo, prisipažinti gydytojui, nebijoti, klausti, prašyti, konsultuotis, kreiptis į savo šeimos gydytoją, į endokrinologą. Aleksandras Ivanauskas Faras sako, kad liga nėra nuosprendis, tai reikia išmokti su ja gyventi. Jam teko daug ką keisti ir keistis pačiam, taip pat įsiklausyti ir į kolegų patarimus. Kas man buvo labai svarbu, tai Stasys man patarė prieš koncertą arba kažkokį ledinuką suvalgyti, arba gabaliuką mažą cukraus suvalgyti, arba saldžios kavos atsigerti, nu kokį kapučino ten, kad davaryt savo cukrų, nu maždaug iki 8, iki 9 prieš koncertą. Kadangi per koncertą labai sumažėjo cukrimas. Ir Stasys sakė, kad jeigu aš taip nepadaryčiau, tai man netgi įvyktų kažkokia tai būsena. Cukrus nukristų. Kraujoje. Priklausomai nuo to, koks tai yra fizinis krūvis, jisai atitinkamai gali didinti glikemijos koncentraciją kraujyje ir gali mažinti. Prieš labai stiprų fizinį krūvį, aerobinio tipo vadinamos, ar ne, tai bėgimas, važiavimas dviračiu, lipant į sceną, kuomet yra daug judesio, daug veiksmo, ar ne, tai tikrai tikimybė, kad glikemija arba cukraus koncentracija kraujyje gali sumažėti kardinaliai ir netgi cukriniu diabetu sergantiems žmonėms, neretai mes rekomenduojame suvalgyti tam tikrą kiekį angliavandenių, bet visą laiką prieš kiekvieną veiklą mes rekomenduojam pasimatuoti glikemijos koncentraciją ir atitinkamai tuomet turėtų būti tam tikri veiksmai. Ištikimieji, mūsų laidos sveikatos medžiai žiūrovai turbūt prisiminate, kad pavasarį mes labai prašėme apžiūrėti stropiai savo kūną. Prieš vasaros sezoną, prieš buvimą saulėje, dabar sezonas vasaros baigėsi, saulėje prisibuvom, dabar vėl laikas labai stropiai apžiūrėti visą savo kūną, kadangi mes kalbame dabar apie odos vėžį, tai yra pati dažniausia onkologinė liga. Ir kasmet Lietuvoje odos vėžį susirga 1800 žmonių. Ir aš prisimenu vieno iš onkologijos korifėjų profesorių Telešienų žodžius. Aš reikalauju, kad kiekvienoje vonioje veidrodis būtų toks didelis, kad žmogus galėtų apsižiūrėti visą savo kūną. Ir jeigu ten yra nors kažkokia mažiausia opelė, nelabai žymi, vis dėlto reikia pasitarti su gydytojais, parodyti jums, nes yra ir odos vėžys, yra dar piktesnis variantas, 200 melanomos atveju, kas met Lietuvoje diagnozuojami. Taigi rūpinkime savo odą labai labai, stropiai.
Kartais informacijos apie ligą trūkumas arba neteisingos žinios lemia tai, jog net sergant delsiama kreiptis į gydytojus. Tai ypač pasakytina apie odos vėžio diagnozuojamą formą – bazalinių ląstelių karcinomą, paprasčiau vadinama bazalioma. Bazalioma yra dažniausiai pasitaikantis odos vėžio tipas, sudarantis apie 80% visų odos vėžio tipų. Įvairiose šalyse bazaliomos dažnis įvairuoja, tuose, kur saulės daugiau, serga šiek tiek daugiau. Šiaurės šalyse serga šiek tiek mažiau, jeigu žmonės tinkamai saugosi. Tačiau šviesiaplaukiai žmonės, rausvaplaukiai žmonės linkia labiau sirgti dėl to, kad jų oda lengviau pažeidžiama saulės spindulių. Sergamumas maždaug 100 tūkstančių gyventojų yra nuo 150 iki 200 atvejų, tai reiškia pakankamai nemažas. Pakankamai dažnai pasitaikantis navikas ir jeigu kalbėtumėm apie populiaciją virš 40 metų, tai gana dažnai sutinkamas navikas. Lietuvoje atliekami tūkstančiai tokių operacijų pacientams sergantiems bazaliomomis. Didžiausia rizika susirgti bazaliomą turi tie žmonės, kurie dažnai būna saulėje. Įrodyta, kad būtent saulės ultravioletinių spindulių poveikis žaloja odos ląsteles. Pastaruoju metu bazalinių ląstelių karcinomos, dar kitaip vadinamos bazaliomos, daugėja dėl to, kad Lietuvoje daugėja saulės, tai yra vienas labai svarbus veiksnys. Ir antras svarbus veiksnys, kad mūsų žmonės vis dažniau išvažiuoja, gali savo ekonomiškai leisti išvažiuoti, ilsėtis į šiltus kraštus, turistauti šiltuose kraštuose, kur natūraliai gauna daugiau saulės. Ir po kažkiek laiko dėl saulės sukaupto poveikio atsiranda vat, būtent šitas odos vėžys, kuris vadinamas bazaliomą. Šis piktybinis odos navikas dažniausiai atsiranda veido srityje, akių kampučiuose, šalia lūpų, ausų krašteliuose. Bazaliomams būdingas daugybiškumas, tai yra keli židiniai įvairiose kūno vietose. Šis odos susirgimas gali būti aptinkamas ir kitose atvirose kūno vietose – sprando srityje, galvos plaukuotoje dalyje, ant rankų ar kojų. Bazalioma pradžioje atsiranda kaip niežtinti dėmelė be jokios žaizdos, be jokios pigmentacijos. Tuo jinai skiriasi nuo kitų odos reiškia navikų, kai kurie iš jų atsiranda staigiai, kai kurie atsiranda pigmentuoto apgamo fone, tokie kaip melanoma. Bazalioma atsiranda iš nieko, kaip niežtinti pleiskanojantį dėmelę, kuri atsiveria, pašlapiuoja šiek tiek, vėl užgyja. Po kažkiek laiko atsiveria jau didesnė, dar labiau šlapuoja, kartais pakraujuoja, kartais išauga mazgelis, po to vėl užgyja ir po kažkiek laiko vėl atsinaujina. Maždaug po pusės metų žmogus neapsikenčia šitų simptomų, įtaria, kad kažkas tai negerai ir tada jau pasiryšta gydytojo konsultacija. Deja, Lietuvoje žmonės yra kantrus ir kai kurie ateina po keletos metų, kreipiasi į gydytojo konsultaciją arba kartais tik tai atsiradus gana didelėm žaizdom. Tada jau pagalba yra šiek tiek sudėtingesnė, reikia sudėtingų rekonstrukcinių operacijų. O jeigu žmogus kreipiasi laiku, tai tada gali labai greitai ir efektyviai žmogui padėti. Dažniausiai būtent fizinis skausmas ir paskatina greičiau kreiptis į mediką. Tuo tarpu pradinių stadijų bazalioma skausmo nesukelia. Klaidinga manyti, kad tik skausmą sukelianti liga yra pavojinga. Tyli liga lygiai taip pat gali būti pavojinga. Kartais bazalioma išplinta į gilesnius odos sluoksnius, padidėja arba labai retais atvejais atsiranda metastazių. Pas mus schemoterapeutus pakliūna pacientai su bazaliniu ląstelių karcinoma tada, kai ta liga, tas vėžys yra pakankamai išplitęs ir jo operuoti negalima, arba kai bazalinio ląstelių karcinoma tiesiog išplinta tokį, metastazuoja kažkur į kitus audinius. Tai va tada, kai jau chirurgai nebegali visko pašalinti, radioterapeutai negali kokybiškai sušvitinti to susirgimo, tada tie pacientai pakliūna pas mus. Medikai rekomenduoja nedelsti, jei pastebimas įtartinas odos darinys ir jis nepraeina per maždaug 2 savaites, net naudojant specialius tepalus, būtina kreiptis konsultacijos į dermatologą. Turim visą šiuo laikinę pagalbą Lietuvoje, kaip ir ekonomiškai pažengusios šalis. Turim galimybę pacientam užtikrinti spindulinį gydymą. Dažniausiai visi odos navikai yra operuojami. Kada į komandą įsitraukia patyręs plastikos chirurgas, tai galima išoperuoti plačiai, giliai ir su nedideliais liekamaisiais reiškiniais, su nedideliais randais, su nedidelėm deformacijom.
Dar viena gera žinia, kad prie visų odos navikų, prie pažengusių navikų turime terapinį gydymą, tada, kada chirurgija yra neveiksminga arba chirurgija yra negalima, tada galima gydyti įvairiais vaistais, kurie pastaruoju metu jau yra kompensuojami Lietuvos gyventojams. Laiku diagnozuota liga tikrai yra praktiškai 100% pagydoma. Atkritis tos ligos tikrai būna pakankamai retai. Na, o mes gydome vaistais. Turime tą tai vadinamą taikinių terapiją, kurią prie šios ligos ir skiriame. Taikinių terapija – tai gydymo būdas, kai naudojami vaistai ar kitos medžiagos, kurios veikdomos tam tikras vėžinių ląstelių molekulės, stabdo vėžinių ląstelių augimą. Ši terapija ypatinga tuo, kad veikia tik vėžinės ląstelės. Kiekvienam vėžio tipui būdinga tam tikro signalinio kelio aktyvacija, ne, kuris sukelia tą tokį nekontroliuojamą ląstelių dalyjimąsi. Tai tas signalinis kelias, tai, nu, įsivaizduokit, ląstelė yra daug baltymų ir ten, tarkim, nu, tokia kaip kaskadinių principų, tie baltymai yra aktyvuojami ir tų baltymų aktyvacija sukelia vat, tą tokį ląstelių nekontroliuojamą dalymąsi. Ten tas baltymas siunčia informaciją į branduolį apie tai, kad ląstelė turi dalintis. Normaliose ląstelėse tas procesas yra kontroliuojamas. Kai turim vėžį, tai tas procesas tampa nekontroliuojamas. Ir todėl va, tos vėžinės ląstelės taip pastoviai dalyjasi. Kalbant apie, va, apie šitą konkrečiai susirgimą bazalinių ląstelių karcinomą, tai tas yra toks gražių pavadinimų Hedgehog signalinis kelias. Ir šito susirgimo yra pastoviai aktyvacijos būklėje. Mes turim, tai vadinamą, tą taikinių terapiją, turim vaistą, kuris tą kelią blokuoja ir nu, tokiu būdu mes sustabdome tą vėžio vystymąsi, ląstelių dalymąsi. Tai tikrai yra labai, labai geras vaistas ir tą lygą galima tikrai labai grįžai sukontroliuoti. Odos vėžys – vienas iš piktybinių susirgimų, kurį gali pastebėti pats žmogus. Žinoma, pačiam pastebėti įtartinius darinius ant galvos ar ant nugaros yra sudėtinga, tačiau tokiu atveju visuomet gali padėti artimasis arba gerai apšviestas didelis veidrodis vonios kambaryje. O dabar reklama, po kurios būtinai susitikime vėl. Po reklamos matysite. Pirmosios šalies ponios padėka medikams už pastangas kovoje su vėžiu. Prasmingas žmogaus darbas nelieka nepastebėtas. Skirelės, ačiū daktarė, šiandien kaip visada padėkos ir padėkos daugybėje medikų, kurie dirba labai sunkiose srityse. Vieni jų yra tie medikai, kurie padeda, kurie gydo onkologinėmis ligomis sergančius ligoniukus. Buvome renginį ruoždami šitą siužetą, ačiū daktarė, ir matėme nuostabius vaizdus. Visi buvo dalyviai su kaukėmis. Ir kaip buvo malonu, kad tos kaukės neuždengė švytinčių, dėkingų, besišypsančių akių. Kadangi tas žmogus, kuriam buvo skirtas šis renginys, dalino visą savo gyvenimą, gėrį, grožį, pagarbą pacientams, pagarbą savo kolegomis, taigi pabuvokime šitame puikiame renginėje Nacionalinėme vėžio institute. Neseniai Nacionalinėme vėžio institute įvyko iškilmingas renginys, kuriame istorinė svarba medicinai ir padėka medikams bei mokslininkams susipynė į vieną giją. Renginio metu buvo pagerbtas instituto pradininkas Stepono Batoro, šiandien Vilniaus universiteto profesorius Kazimieras Pelčeras. Jo vardas po rekonstrukcijos suteiktas didžiai salei. Šio profesoriaus iniciatyva prieš beveik 90 metų Vilniuje pradėjo veikti onkologijos ligoninė ir institutas, po kelių metų oficialiai pavadinti sergančiųjų vėžių tyrimo gydymo institutu. Čia sukauptos mokslo žinios apie vėžį praėjusio amžiaus prieškaryje sudarė sąlygas pažengusiose Europos šalyse steigti vėžio institutus.
Nacionalinio vėžio instituto vadovė mokslo daktarė profesorė Sonata Jarmalaitė savo kalboje dėkodama instituto bendruomeniai pabrėžė, jog šis institutas yra vienintelis toks Lietuvoje mokslo institutas, kuris turi kliniką ir gydo ligą. Nuoširdžiai tikiu, kad tik tai mokslo žinios perkeltos į profesionalų rankas tampa tikrų ginklų. Dėkoju mūsų kolektyvui, kuris 2 metus dirbo prie šio projekto. Na ir svarbiausia tai grupiai žmonių, kurie iškėlė idėją, kad reikia renovuoti ne tik salę, bet ir atgaivinti istoriją. Tai dėkui gerbiamam Česlavui Okinčicui ir visai darbo grupiai, kuri buvo suburta gerbiamų profesoriaus Kazimiero Pelčiaro vardui įamžinti. Nepriklausomybės akto signataras Česlavas Okinčicas pabrėžė, jog profesorius Kazimieras Pelčiaras buvo ne kartą kviestas dirbti didžiausiuose pasaulyje vėžio centruose, tačiau iš meilės Vilniui atmetė pasiūlymus plėtoti mokslinę veiklą Londone, Romoje ir net Niujorke. Visų pirma, aš esu įsitikinęs, kad Nacionalinio vėžio instituto pradininkas jisai stebėjo mus iš dangaus. Ir jis buvo patenkintas, kad jo mokslas, kad jo žinios yra tęsiamos šitame institute. Prisimendami mūsų instituto didingą praeitį, ateitį mes kūrėme dabar. Ir tie žmonės, kurie sėdėjo salėje, jie ateityje bus tokie patys reikšmingi mūsų ateinančiom kartoms. Kaip sakė mūsų daktarai, mes dirbam savo darbą ir apie tai negalvojam, nes tai yra mūsų kasdienybė. Bet taip malonu būna, kad kai iš išorės žmonės pasako, padėkoja ir įvertina už šitus darbus. Mano manimu, visas medicininis personalas yra labai svarbus. Mes privalome lenkti galvą prieš tos žmonės, kurie yra arčiausiai ligonio. Prie Nacionalinio vėžio instituto vadovės Sonatos Jarmalaitės ir signataro Česlovo Okinčico padėkų visa širdimi prisidėjo ir garbingiausia renginio viešinė – pirmoji šalies ponė Diana Nausėdienė. Aš labai džiaugiuosi galėdama pasveikinti tiek tarptautinę bendruomenę, tiek vietos bendruomenę – inteligentijos žiedą, kuris neša akademinę mintį į Lietuvą. Ir dovanoja ją Lietuvos žmonėm. Tik jūs, gerbiamieji medikai, žinote, kiek reiškia bemiegės naktis. Kiek fizinių, psichologinių pastangų jums tenka paaukoti tam, kad suteiktumėte ligoniams viltį. Jūs esate ypatingi. Tuomet, kai negali padėti mokslinė mintis, jūs pasitelkiate žmoniškumą ir šilumą. Pasak pirmosios šalies ponios, medikas yra ne tik profesija, bet ir pašaukimas. O kiekvienas medicinos darbuotojas yra nenuilstančio kovotojo su vėžiu, profesoriaus Kazimiero Pelčiaro gyvenimo ir darbų tęsėjas. Ar tai būtų slaugutė, ar tai būtų slaugytojas, ar tai būtų kineziterapeutas, ar tai medikas, ar tai mokslininkas tyrėjas, ar administracijos personalo darbuotojas. Norėčiau šiandien kreiptis į kiekvieną medicinos sferoje dirbantį žmogų ir pasakyti, kad jūsų darbas yra nepaprastai svarbus. Ir pirmosios poros vardu norėčiau pasiųsti jums didžiausią, širdingiausią padėką, nes jūs esate tie, kurie susidurėte su nepaprastai sunkiais fiziniais išmėginimais, dvasiniais išmėginimais. Jūs sugerėte pačias didžiausias ligonių bėdas ir jūs turite savyje jėgų jiems padovanoti ne tik tai priežiūrą. Jūs padovanojate savo širdį, jūs padovanojate savo gerumą, jūs padovanojate savo profesionalumą. Todėl kiekvienam iš jūsų patys didžiausi, širdingiausi padėko žodžiai. Tai, ką jūs darote, yra nepaprastai svarbu. Ir tol, kol mes prisiminame iškilias asmenybės, tol, kol mes prisiminame žmonės darančius tikrus prasmingus darbus, tol gyvos Lietuvos. Ačiū Jums, kad esate. Renginyje dalyvavusi Lenkijos Respublikos ambasadorė Uršula Doroševska perskaitė dėl epidemiologinės padėties neatvykusios pirmosios Lenkijos ponios Agatos Kornhauser Dudos, savo šalyje atliekančios ir kovos su krūties vėžių ambasadorės funkcija, laišką, kuriame rašoma, jog bendradarbiavimas tiriant ir gydant vėžinės ligas naudingas dvišaliams santykiams ir kad Kazimiero Pelčiaro asmenybė Lenkijoje taip pat gerai žinoma. Tuo tarpu Nacionalinio vėžio instituto vadovė Sonata Jarmalaitė užsiminė jau apie tolesnį šalių bendradarbiavimą.
2021-aisiais Europos Sąjunga pradeda naują kovos su vėžio etapą. Vėžio misija. Europos komisija patvirtino šį planą ir visa Europa kyla dar kartą prieš vėžį, bet jau su revoliuciniam idėjom naujomis, kad pažaboti mokslo galiomis šią ligą. Visų mūsų pastangos turėtų būti sutelktos į gyvybę. Mėlėjai, jūs visi esate gyvybės kultūros nešėjai į Lietuvą. Dėkojame gerbimieji, kad buvote šią valandą su mumis kartu ir priminame, kad po savaitės bus pasaulinė širdies diena. Ir be abejo, mūsų pašnekovai paklaus jūsų, gerbimieji žiūrovai, ar žinote savo kraujospūdį? Ar žinote, kiek cholesterolio jūsų kraujyje? Ar žinote, kiek cukraus jūsų kraujyje? Taigi, kad galėtumėte į šitą klausimą atsakyti taip, pasiruoškite, turite tam visą savaitę. O dabar kreipiuosi prašymu toksikologų. Gabija Laubner, kuri vadovauja toksikologijos skyriui, sunerimusi dėl tų vaizdų, kuriuos jį mato džiugaujančių žmonių didžiuliais grybų kiekiais. Pasirodo, kiekvieną dieną į apsinuodijimų skyrių vežami ligoniai, apsinuodiję, sunkiai apsinuodiję grybais. Taigi būkite labai labai nemėsingi. Ir jeigu nors vienas grybas atrodo ne toks, koks jis turėtų būti, o tokių yra labai daug, geriau išmesti jį be jokių diskusijų. Ir norime atkreipti dėmesį Gabijos Laubner, kad yra apsinuodijimo centro telefonas, kuris dirba visą parą. Jį jūs dabar matote ekrane. Įsidėmėkite ir neužmirškite. Taip apsisaugosite nuo labai rimtų dalykų. Šią ir visas kitas sveikatos medžio laidas jūs galite dar kartą pažiūrėti internete tv3play.lt. Iki susitikimo po savaitę, sekmadienį 15 val. Per TV8. Būkime labai dėmesingi savo sveikatą ir labai labai geri. Ir kitiems, ir savo.